Spalio 17 dienos bendrojoje audiencijoje popiežius skaitė antrąją katechezę apie Dievo įsakymą nežudyk. Jėzus jį išplečia, kalbama ne vien apie fizinį būvį, bet ir asmens vidujumą. Pyktis, neapykanta, paneka taip pat žudo. Juk pakanka netinkamos frazės, kad užgautume nekaltą vaiką. Pakanka šalto gesto, kad sužeistume moterį. Pakanka nepasitikėjimo, kad sudaužytume jaunuolių širdį. Pakanka nekreipti dėmesio, kad sunaikintume vyrą. Abejingumas žudo. L'indifferenza uccide. È come dire all'altra persona tu sei un morto per me. Tai tarsi sakyti kitam, man esi miręs, nes jį nužudėjai savo širdyje. Nemeilė yra pirmasis žingsnis žudimo link, o nežudimas yra pirmasis žingsnis meilės link. E non uccidere è il primo passo per amare.